Ačiū. Čia dar prieš oficialų jubilėjus paskelbimą sausio 25, kuris buvo, tai prieš tai dar katedros aikštėje taip prasilenkiau su porą moterų, kurios ten kalbėjosi. Nu, vat, ir gerai, sako viena, kad švenčiame. Tegul visi žino, kad mums ne 20 metų. Na, tai išties galiu pritarti, kad gerai, kad švenčiam. Ir nors jau praėjo, jau kovo mėno, antras mėno praėjo, jau tų renginių atrodo vis mažiau ir mažiau, bet smagu, kad vat, biblioteka organizuoja tokias paskaitėlės, pažintinės ir turim ir gražią parodą. Tad gera proga, kol dar nėra labai karšta susirinkti ir pasigilinti į seno Vilniaus istoriją. Taigi, kas bent kiek susidūrė su seno Vilniaus istorija, norom, nenorom, turėjo susidurti su daugiataučiu, daugiakultūriu, daugia religiniu ar daugia konfesiniu miestu. Miesto įvairovė, tas multi daugia, yra išskirtinis Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sostinės bruožas. Vargu ar berasime kitą panašų Lietuvos miestą. Šiandien kiek plačiau paliesiu daugiataučio Vilniaus klausimą. Jau daugiau kaip 15 metų gyvenu sostinėje ir manęs jau nebestebina žmonių įvairovė. Turiu draugą amerikietį, argentinietį, čilietį, italą, ispaną, net farerietį iš Farerų salų, kuris čia sukūrė šeimą ir apsigyveno. Nekalbu jau apie pažįstamus lenkus, rusus, baltarusius, ukrainiečius. Ir nebijoju, kad kiekvienas iš čia esančių galėtų šį sąrašą dar prailginti. Šios sostinės savitumas turi gilias istorinės šaknis, apie kurias šiandien byloja ir kai kurių gatvių pavadinimai. Štai turime netoli Rotušės Vokiečių gatvę, kiek toliau yra Žydų ir Totorių gatvės. Neseniai viešoje erdvėje nuskambėjo Rusų gatvės pavadinimas ir iniciatyva ją pakeisti. Ir mano nuomonė, aišku, Rusų gatvės pavadinimas yra neteisingas arba klaidingas. Galėtų būti Rusėnų gatvė, jeigu norėtume pabrėžti čia gyvenusius slavus stačiatikius ar unitus. Bet istoriškai teisingiausia būtų šiai gatvei gražinti jos tikrai pavadinimą, skaičiausios Dievo motinos arba Dievo motinos ėmimo į dangų gatvė, vedusi link stačiatikių katedros ir todėl taip ilgus šimtmečius vadinta. Kviečiu nukreipti žvilgsnį į daugiataučio miesto ištakas. Šiemet minime 700 metų jubiliejų, kuomet Vilnius pirmą kartą minimas istoriniuose šaltiniuose. Ir 1323 metų sausio 25 dieną Lietuvos didysis kunigaikštis Gediminas savo laiške kviečia krikščionis pirklius, žemdirbius, karius, amatininkus, dvasininkus iš vakarų Europos, ypač iš Liubeko, Brėmeno, Magdeburgo, Kelno ar kitų miestų. Citatos pradžia. Atveriame mūsų žemę, valdas ir karalystę kiekvienam geros valios žmogui. Kariams, riteriams, ginklanešiams, pirkliams, valstiečiams, kalviams, račiams, kurpiams, kailėdirbiams, malūnininkams, smuklininkams, bet kokiems amatininkams. Citatos pabaiga. Atrodo, Gedimino kvietimas neliko be atgarsio. Jo valdymo metais vyko dideli fortifikaciniai darbai ir iškilo tiems laikams įspūdinga būrinė žemutinė pilis. Greičiausiai jos statybos darbus vykdė irgi amatininkai atvykę iš minėtų vokiškų miestų. Tuo metu šalia vietinių pagonių baltų Vilniuje buvo katalikų pranciškonų vienuolių bažnyčia, kur bendrai maldai galėjo rinktis atvykėliai amatininkai ir pirkliai, pastarųjų daugiausia turėjo būti iš Rygos miesto. Na ir mieste jau galėjo būti ir stačiatikių slavų bendruomenės užuomazga, karo belaisviai ar atvykėliai iš rytinių LDK žemių. Tad nors neturime daug istorinių šaltinių, tačiau jau Gedimino laikų Vilnius galėjo būti išties pakankamai margas. Senojo Vilniaus daugiatautiškumą svarbesni, mano nuomonė, kiti du miesto istorijos lūžiai, daug geriau atsispindintis ir istoriniuose šaltiniuose. Tai visų pirmasis, 14 amžiaus pabaigos lūžinis momentas, tai krikšto priėmimas, o antrasis, 16 amžiaus antros pusės, 17 amžiaus pradžios lūžis, kuomet Vilnius tapo daugiataučių ir daugiakultūrių miestų tiesioginė šio žodžio prasme. Ir šiandien aptarsiu šituos lūžius kiek plačiau, kad galėtumėte susidaryti bendrą vaizdą. Ir tuomet praskleisiu paskaitos jau pavadinime įrašytas Švento Jono Krikštytojo bažnyčios metrikų knygas. Lietuvos krikšto išvakarėse Vilniuje gyveno pagonys lietuviai, ar baltai gal plačiau taip, katalikai vokiečiai ir stačiatikiai rusėnai.
Anksčiausiai lietuvių kaiminystėje įsikūrę stačiatikiai rusėnai atvykę ar atsivesti kaip belaisviai dar 14 amžiaus pirmoje pusėje. Gali būti, kad jau 1347 metais buvo pastatyta Švento Mikalojaus cerkvė, o jau 14 amžiaus 8 dešimtmetyje stovėjo švenčiausios trejybės, skaičiausios Dievo motinos ir šventosios Paraskevos ar Petnicos cerkvės. Visos jos buvo kompaktiškai išsidėščiusios tarp Pilies gatvės ir Vilnios upės, kur susiformavo vadinamasis Rusėnų miestas Civitas Rutenika. 14 amžiaus 8 dešimtmetį, o gal ir anksčiau, Vilniuje jau buvo gana įtakinga katalikų vokiečių bendruomenė, kuri telkėsi Švento Mikalojaus bažnyčios, o vėliau atsiradusios vokiečių gatvės apylinkėse. Didelė įtaka buvo įgyjęs Livonijos pirklių vyresnysis Vilniuje Hanulas, kuris 1382 metais kunigaišių Jogailai padėjo atgauti Vilniaus pilis, ėjo Vilniaus seniūno pareigas. Nuo pat savivaldos pradžios, 14 amžiaus pabaigoje, vokiečiai priklausė miestiečių amatininkų, prekybininkų, medikų, teisininkų sluoksniui. Kaip be būtų keista, mažiausiai žinome apie pagonis lietuvius, neaišku, kur buvo pagoniškos šventyklos, nei kurioje vietoje buvo deginti mirusieji. Gali būti, kad legendinis Šventaragio slėnis buvo netoli vat, karaliaus Mindaugo tilto, tai čia, kur mes stovi šita biblioteka. Nebijoju, kad vieną dieną archeologai pateiks dar kokią sensaciją ir praturtins senojo Vilniaus istoriją. Aš tai tikėjausi, kad va čia, kur Radvilų rūmai bus, gal kas nuo, ką nors įdomesnio ras, bet atrodo, nieko nerado, ar ne? Įdomaus tokio. 1387 metų Lietuvos krikštas yra lūžinė data ne tik Lietuvos valstybės istorija, bet ir Vilniaus raidoje. Vilnius buvo katalikybės epicentras ir jame pagoniški elementai greitai išnyko. Vienas mano kolega net mano, kad krikšto išvakarėse pagonių mieste galėjo jau visai nebūti. Galėjo būti visi jau apsikrikštyje. Vienaip ar kitaip, nieko nežinome apie kokią nors pagonišką bendruomenę po oficialaus krikšto. Bendrai lietuviai daugiausia telkėsi Kreivosios pilies apylinkėse ir Sereikiškėse, šalia Žemutinės ir Aukštutinės pilies. 1387 metų privilegijoje Vilniaus vyskupui užfiksuotas Vilniaus vaivados Andriaus Goštauto sodas ir Vilniaus miestiečio Češkaus namas, buvęs netoli Žemutinės pilies. Etninė miestiečių sudėtį, mano galva, gerokai pakeitė 1390 metų kryžiuočių ordino maršalo Engelhardo Rabės ir Vytauto Kestutaičio vadovaujamos kariuomenės Vilniaus pilių puolimas. Karinio žygio metu buvo sudeginta Kreivoji pilis ir Žemutinės pilies papilio gyvenvietė. Per apgultį Kreivoji pilis galėjo talpinti apie kokius 3000 gynėjų ir istorikai mano, kad galėjo būti išsivesta į ordino žemės apie 2000 belaisvių. Šis karinis žygis gerokai praretino lietuvių ar baltų dalį mieste ar jo apylinkėse ir Kreivosios pilies teritorija liko apleista, o kiek lietuvių apsigyveno šių dienų senamiesčio teritorijoje, taip praktiškai nedaug ką žinome. Pagonys lietuviai priėmė krikštą ir kartu su vokiečiais sudarė reikšmingą katalikų bendruomenę. Per trumpą laiką Vilniuje iškilo net 7 katalikų šventovės. Matom čia Švento Mikalojaus, Pranciškonų, Švento Stanislovo Vladislovo katedrą, Šventos Onos pilyje, Švento Jono Krikštytojo, va čia ta parapinė miestiečių bažnyčia, Švenčiausios Marijos mergelės Smėlynėje, Pranciškonų pagrindinė, laikyta pagrindinė bažnyčia, Šventosios Dvasios Dominikonų bažnyčia ir Aukštutinėje pilyje buvusi Švento Martino koplyčia. Per trumpą laiką iškilusios bažnyčios negrįžtamai pakeitė miesto sakralinį vaizdą. Kreivos unija ir Lietuvos krikštas sudarė palankias, palyginti sąlygas, Lenkų imigracijai. Nes paprastai kalbam apie lenkišką Vilnių, tai va čia tokios visų pirma po krikšto Vilnių vyko katalikų dvasininkai ir jų pagalbininkai iš Lenkijos karalystės. Štai 1388-98 metais pirmoji Vilniaus vyskupu buvo pranciškonas Andrejus Jastrembecas, kilęs iš mažosios Lenkijos. Tarp dvasininkų elito, vadinkim tokio, atvykėliai iš Lenkijos dominavo ir vėlesnių laikotarpių. Sėkminga ir greita krikščionybės plėtra 14 amžiaus pabaigoje ir per pirmosius 2 15 amžiaus dešimtmečius liudyje mieste minėtos iškilusios
katalikų bažnyčios ir intensyvus religinis gyvenimas, vyko atlaidai, procesijos. Statybų karštinės apimtas miestas masino kurtis siauros specializacijos, bet aukšto profesinio lygio amatininkus. Geriausios sąlygos jiems atvykti buvo iš Lenkijos karalystės miestų ir ordino žemė. Tačiau išsamesnių istorinių duomenų apie didesnius atvykėlių amatininkus srautus, būtent kad atvyktų iš Lenkijos, kad čia vat, ar miestas vat tada lenkėtų labiau ar kažką, tai kaip ir na, mes neturim, tokių duomenų neturim. Taigi 14 amžiaus pabaigoje, 15 amžiaus pradžioje, Vilnius tapo krikščioniškų miestų, kuriame gyveno dvi krikščioniškos bendruomenės, tai pirmoji katalikai, lietuviai, vokiečiai, daugiausiai iš Livonijos, lenkai. Ir antroji, tai stačiatikiai, rusėnai iš LDK žemio, iš Maskvos ir kitų kunigaikštysčių. Taip pat tarp Vilniaus miestiečių žinomi, 15 amžiaus pradžioje ir valakai, čia iš dabartinė Rumunija, tolimi atvykėliai. Taigi 1387 metų krikšto pasiekmė Vilnius tapo krikščioniškų miestų. Tuo tarpu jau 16 amžiaus antroje pusėje, 17 amžiaus pradžioje Vilnius tapo daugiataučių ir daugiakultūrių miestų, tikrąją to žodžio prasme. Visų pirma, šalia krikščionių įsikūrė kitų religijų atstovai. Tai judėjai žydai, musulmonai, totoriai. Tarp krikščionių taip pat įsikūrė reformacijos šalininkai, liuteronai ir kalvinistai. O 16 amžiaus pabaigoje, 17 pradžioje, didžioji dalis stačiatikių priėmė Brestos ar Brastos bažnytinę uniją ir tapo unitais. LDK sostinėje pagausėjo ir kitų tautybių atstovų, įsikūrė skaitlingos italų, vengrų, armėnų bendruomenės, apie kai kurias šiek tiek plačiau. Taigi turim žydus. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sostinė, didžiausias prekybos ir amatų centras visame regione, buvo patraukli ne krikščionėms, visų pirma žydų bendruomeniai kurtis. Yra nuomonė, kad žydai įsikūrė Vilniuje dar 14 amžiuje, bet na, ji nėra pagrįsta jokiais istoriniais šaltiniais. Skirtingai nei kiti miestai, vilniečiai ilgai neįsileido konkurentų ir 1527 metais net išsirūpino iš Žygimanto Senojo tokia denon tolerandis judėjais privilegija, draudžiančia žydams ne tik verstis prekybą, bet ir apsigyventi mieste. Žydų pirkliai tai galėjo naudotis ribotomis teisėmis kartu su kitais svetimais pirkliais. Istoriografijoje sutariama, kad teisinė situacija pasikeitė 1551 metais, kuomet Žygimantas Augustas atskyrė ponų tarybos narių namus Vilniuje, naudojamus asmeniniams reikmėms nuo pavaldumo magistrato jurisdikai. Šią teisę netrukus pasinaudojo Kiškos ir Slutskiai, įsigyja namus Vokiečių gatvėje, vėliau kiti ponų tarybos nariai. Tokių namų Vilniuje daugėjo ir juose kūrėsi nuomininkai žydai, kurie naudojasi mūrnamių savininkų lengvatomis. Jau 16 amžiaus 6 dešimtmetyje teismų bylose fiksuojami ir eiliniai žydai, Vilniuje nuomojasi butus ir vertėsi smulkiais amatais. Jau 1556 metais buvusi bevardė gatvė nuo Švento Mikolojaus bažnyčios link Šventosios Marijos Magdalietės špitolės pavadinta žydų gatve. 1568 metais pirmą kartą dokumentuose fiksuojama Vilniaus žydų bendruomenė, o jau 73 metais galėjo veikti ir medinė sinagoga. Skaičiuojame, kad 17 amžiaus pirmoje pusėje žydų bendruomenė galėjo sudaryti apie 1300 asmenų. Ją papildė atvykėliai iš Frankfurto, Prahos, Lenkijos karalystės miestų, tarp kurių buvo turtingų pirklių ir mokslininkų amžiaus pradžioje. Vilnius jau buvo laikomas svarbių rabinų studijų centru. Vėliau turim tokius egzotiškus totorius. Ir tradiciškai vėlgi priimta, kad totoriai Vilniuje įsikūrė dar Lietuvos didžiojo kunigaikščio Vytauto laikais, tai yra 14 amžiaus pabaigoje, 15 amžiaus pradžioje, nors istorijos šaltiniai tokių faktų nepatvirtina. Pirmosios patikimos žinios apie totorius Vilniuje siekia vėlyvą vėlgi tą patį 16 amžiaus vidurį. Ir 1568 metais Žygimantas Augustas išdavė totoriams privilegiją gyventi Lukiškėse. O 1581 metais paskelbtas Lukiškių mečetės aprašymas. Vilniaus totoriai gyveno ramiai ir neužfiksuoto jokių išpolių prieš juos. Pagrindinis totorių užsiemimas, daržovių ir vaisių auginimas bei jų pardavimas. Taip pat jie prekiavo
akmenimis ištrauktais iš Vokės upės, bei buvo žinomi kaip geri vežikai. Vienintelis dalykas, dėl kurio kildavo nesutarimų su miestiečiais, tai buvo odos apdirbimas, nes totoriai garsėjo gebėjimu gerai apdirbti odą, tad odininkų cecho iniciatyva kelis kartų totoriams buvo uždrausta supirkinėti ir pardavinėti Vilniuje neapdirbtą odą. Na ir 17 amžiaus pradžioje musulmonų totorių bendruomenę sudarė vos kokie 200, apie 200 asmenų. Tai visai nedidukė. Stačiatikiai ir unitai. 16 amžiaus pabaigoje didelių pokyčių patyrė seniausia vilniečių krikščionių stačiatikių bendruomenė, kai sudarė bent pusę gyventojų, manoma, kažkur jau, na, visą laiką panašiai apie pusę, gal mažiau šiek tiek. Tai tikrai didelė bendruomenė. Kaip jau minėta, stačiatikai Vilniuje apsigyveno 14 amžiuje, o jų kultūros viršūnę galime laikyti 16 amžiuje, kuomet Vilnius tapo rusėnų renesanso centru, jame pradėtos spausdinti knygos rusėnų kalba. Taigi didysis pokytis įvyko po 1596 metų Brastos ar Bresto bažnytinės unijos priėmimo, kuomet per porą dešimtmečių dauguma Vilniaus stačiatikių tapo unitais arba graikų apeigų katalikais. Ir likusi saujelė stačiatikių arba dizunitų telkėsi prie Šventosios dvasios cerkvės ir vienuolyno netoliau šios vartų. Unitiškas Vilnius turėjo būti menkiau patrauklus atvykėliams iš stačiatikiškų LDK teritorijų, todėl rusėniška miesto dalis palyginti menkai plėtojosi. Įvairių srovių reformacijos šalininkai aktyviau Vilniuje pradėjo veikti nuo to pačio 16 amžiaus vidurio, tai liuteronai, kalvinistai, anabaptistai, antitrinitoriai, tačiau tik liuteronai ir kalvinistai tapo miesto dalimi, o kiti protestantai ir evangelikai nepaliko didesnių žymių miesto gyvenime. Liuteronai pradėjo aktyvę veiklą Vilniuje 16 amžiaus 6 dešimtmetyje, kuomet įtakingų vokiečių, tokių kaip morštinai, namuose vykdavo susirinkimai ir pamaldos. Istoriniai duomenys liudė, kad apie 1580 metus Vilniaus liuteronų bendruomenė jau turėjo sklypą prie Švento Mikalojaus bažnyčios, kuriame netrukus iškilo medinė bažnyčia. Prie jos veikė špitolė, mokykla, buvo sukaupta nemenka biblioteka. Toje pačioje vietoje, 17 amžiaus pirmoje pusėje, pirmajame ketvirtyje, iškilo mūrinė liuteronų bažnyčia. Ji gyvuo ir šiandien. Vokiečių gatvėje, tik nelabai matomoje, taip iš tolo, liuteronai pasislėpusi tokį. Liuteronai buvo miestiečių elito nariai, kurie sudarė dvi kongregacijos, vokiečių ir lenkų. Vokiečiai sudarė didžiąją dalį, o lenkų buvo mažuma, tačiau kartu naudojasi to pačiu pastatu ir tų pačių dvasininkų patarnavimais. Na ir kalvinistai, arba evangelikai reformatai, pradėjo veikti Mikalojaus Radvilos juodojo dvare Lukiškėse 16 amžiaus 6 dešimtmetyje, kur buvo įsteigta ir mokykla. 1577 metais Lenkijos karalius ir Lietuvos didysis kunigaikštis Steponas Batoras leido kalvinistams glaustis Radvilos Rudoje pirktame dvare vadinamajame Hornostajaus, o 1579 metais leido statyti čia bažnyčią ir mokyklą. Projektą rėmė visa eilė didikų, bajorų ir miestiečių elito atstovų. Kalvinistams priklausė daugiausiai kilmingi ir dalis miestiečių, tarp kurių daugumą sudarė lenkų kilmės asmenys, o mažumą vokiečiai ir škotų grupelė. Čia irgi tokie škotų atsiranda, čia škotai, tokie irgi egzotika palyginus. Tarp kalvinistų būta lietuvių kilmės miestiečių, tokių kaip Vilniaus burmistras Lukas Markovičius Mundijus ir italų. Evangelikų reformatų bažnyčios vyresnysis buvo, kurį laiką Jonas Zenobis. Dar trumpai paminėsiu italų bendruomenę, kuri irgi tokia egzotinė mums. Daugiau italų apsigyveno Vilniuje dar Lietuvos didžiojo kunigaišio, Lenkijos karaliaus, Lietuvos didžiojo kunigaišio Žygimanto Senojo ir Bonos Sforzos laikais, o italų pavasarį vadinamas Žygimanto Augusto valdymas, kuomet jis nuo 1543 metų įsikūrė Vilniuje ir atnaujino rezidenciją ir valdovų rūmus pagal paskutinius tuo metu mados šūksnius. Paprastai valdovo dvare italai darbavosi laikinai, tačiau kai kurie savo gyvenimą tvirtai susiejo su Vilniumi ir net įsigijo jame nekilnojamo turto. Tarp žymesnių galime paminėti architektą, skulptorių Bernardą Zenobijų Džonatį,
architektą Joną Činį, ar karalienės numylėtinį Anibalą Bentivolį. 16 amžiaus antroje pusėje jau galime kalbėti ir apie tam tikrą italų bendruomenę, kuomet italai pradėjo figuruoti ir tarp miesto valdančiojo elito narių. Tarėjo ir burmistro pareigas ėjo Jonas Zenobis, suolininko Tomas Bardučis. Vilniečiais galime laikyti pirklius Džaną Zenobį, Lauriną Mariną, vaistininką Florijoną Italą, ar Lochą Italą, turėjusi namą dešiniajame Neries krante. Ir kitus. Italai įsitvirtino tarp mūrininkų ir darbavosi Vilniaus mūrininkų ir stalių ceche, o 16 amžiaus pabaigoje cecho seniūnų buvo italų kilmės Petras Piligrimas. Tikėtina, kad iki 16 amžiaus vidurio didžioji dalis Vilniuje gyvenusių italų buvo katalikai, tačiau po tuo metu Italijoje prasidėjusi persekiojimų pavienių reformatų sutinkame jau 16 amžiaus pabaigos, 17 amžiaus pradžios Vilniuje. Dar galim paminėti irgi egzotišką armėnų bendruomenę. Žinoma, kad jau 16 amžiuje mieste egzistavo nemaža armėnų bendruomenė ir veikė mokykla. 17 amžiaus pradžioje fiksuojami Vilniuje dirbę armėnų amatininkai, tymininkai, dominikonų, čia matot, dominikonų Šventosios Dvasios bažnyčioje, turėjo Šventosios Marijos Magdalietės altorių. Apibendrinant šią dalį, 16 amžiaus antroje pusėje, 17 amžiaus pradžioje, Vilnius išgyveno aukso amžių, tuo metu vyko pačios didžiausios statybos mieste ir miestas virto mūriniu, suklestėjo ir kultūrinis gyvenimas, ką reiškia vien Vilniaus universiteto įsteigimas ir knygų spausdinimas. 16 amžiaus antroje pusėje Vilnius tapo daugiataučių, daugiakultūrių miestų, daugelį religinių, šalia krikščionių bendruomenių įsikūrė judėjai žydai ir musulmonai totoriai, taip pat evangelikų bendruomenė steigė savo bažnyčias ir mieste galėjai sutikti ne tik lietuvių, lenkų, vokiečių ir rusienų, bet ir atvykėlių italų, vengrų, armėnų, škotų ir kitų tautybių asmenų. Minėtas Vilniaus gyventojų daugiatautiškumas atsiskleidžia per itin visgi palyginus fragmentiškus šaltinius, atskirus faktus, atskirų asmenų paminėjimus įvairiuose teisiniuose dokumentuose, teismo bylų medžiagoje, o dabar irgi pasirodė publikuota labai įdomi 16 amžiaus teismų medžiaga, vat, kur tikrai bent keli tūkstančiai gal vilniečių, tai toks tikrai labai solidus šaltinis. Bet iš esmės neturime tokios statistinės, tokios nuoseklios statistinės kažkokios medžiagos, kuri leistų susidaryti aiškesnį vaizdą apie vilniečius. Čia vat, paminėsiu vienas pirmųjų toks ankstyvųjų, tai yra 1566 metų Lukiškių priemiesčio surašymas su įrašytais kažkur 650 asmenų, tarp kurių aptinkama ir apie 8% lietuviškų ar lietuviškai skambačių asmenvardžių. Pavyzdžiui, Grigas, Rudis, Valalis, Gedraitis, Staniulis, Žvirblis, Nanys, Baibokas, kurie mat, rodo lietuviškos kilmės vilniečių gausą tarp šio priemiesčio gyventojų. Dar kuklesni yra pilies ir katedros kapitulos jurisdikų gyventojų sąrašai. Priminsiu, kad 17 amžiaus viduryje Maskvos kariuomenės okupacijos metu žuvo miesto archyvas. Ir pats miestas buvo nuniokotas, todėl ankstyvasis miesto laikotarpis vat, iki to 17 amžiaus vidurio na, yra palyginti menkai dokumentuotas. Ir čia gelbsti unikalus šaltinis yra 17 amžiaus pradžios Vilniaus Švento Jono Krikšto katalikų bažnyčios metrikų knygos. Turime dvi jas, 1602-1615 metų santokos ir 1611-16 metų Krikšto metrikų knygos su 36 tūkstančiais asmenų įrašų. Švento Jono Krikšto bažnyčia prie universiteto esanti visų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikotarpiu buvo iš esmės oficialiai vienintelė vilniečių parapinė bažnyčia. Todėl nuo pat jos įkūrimo pradžios ūkiniais ir administraciniais reikalais rūpinosi Vilniaus magistrato nariai ir kiti įtakingesni miestiečiai, kurie buvo susibūrę į Švento Jono Krikštytojo broliją. Oficialiai Švento Jono bažnyčia, minėjau, vienintelė miestiečių parapinė bažnyčia iki 18 amžiaus pabaigos, bet mes jau nuo 15 turim ir daugiau bažnyčių, ypač priemiesčiuose, jau 15 amžiaus pabaigoje atsirado Antakalnyje bažnyčia, 17 amžiaus pirmoje pusė Rūdninkų, Rasų, Užupio ir Lukiškių priemiesčiuose, o 17 amžiaus pabaigoje, 18 amžiaus pradžioje ir Subačiaus priemiestyje. Šios bažnyčios buvo
vienuolynų ar špitolių bažnyčios, tačiau didžioji dauguma jų nebejotinai funkcionavo kaip Vilniaus priemiesčių parapinės bažnyčios, kur galėjai gauti ar priimti visus sakramentus, tuoktis, krikštyti vaikus ir panašiai. Tad realiai Švento Jono Krikšto bažnyčioje tuokėsi ir krikštijo savo vaikus, na, tik dalis vilniečių katalikų. Atkreipsiu dėmesį, kad 14 metų intervale turime net 36 tūkstančius asmenų įrašų. Istorikai skaičiuoja, kad 17 amžiaus pirmoje pusėje Vilniuje galėjo būti apie 20-25 tūkstančiai gyventojų, palyginimui Krokuvoje 35 tūkstančiai. Ir labai keista, kad bandant nustatyti Vilniaus gyventojų skaičių, niekas nesirėmė ir neanalizavo Švento Jono Krikštytojo knygų. Jos čia, jos žinomos jau seniai, tos knygos, čia nėra naujiena, čia nėra mano kažkoks atradimas ar kažkas tai. Ir jose yra 30 tūkstančiai asmenų įrašų. Aišku, pabrėšiu, ne asmenų, o asmenų įrašų. Tai realiai asmenų yra gerokai mažiau, nes tie patys galėjo būti rašyti kelis ar net 14 kartų. Pavyzdžiui, Vilniaus burmistras Valentas Šikutavičius vien santokos metrikų knygoje minima 16 kartų, tiek kartų buvo santokos liudytojų, toks aktyvus veikėjas. Knygų įrašų skurdumas neleidžia tiksliai pasakyti, kiek asmenų minima, tačiau turiu idėją bent iš dalies apskaičiuoti bei pateikti bent preliminarų tokį skaičių. Vienaip ar kitaip, kalbame apie keliasdešimt tūkstančių vien katalikų. Įrašuose yra unitų ir stačiatikių, bet tik labai nedidelė dalis jie tarp liudytojų būdavo, galime sutikti. Ir pastarųjų, kaip minėjau, stačiatikių, unitų galėjo būti bent pusė gyventojų, miesto pusė gyventojų. Jei turėsime galvoje, kad Švento Jono Krikštytojo bažnyčios parapija apėmė tik dalį miesto, plus minėti unitai stačiatikiai, apie 1000 evangelikų, apie 1300 žydų, 200 totorių, tai tie minėti 20-25 tūkstančiai. Mano nuomonė atrodo labai toks minimalus gyventojų skaičius, bet palikim skaičiavimus ateičiai ir šioje srityje tikrai galima dar nemažai nuveikti. Grįžkime prie daugiataučio Vilniaus ir Švento Jono Krikštytojo bažnyčios metrikų knygose įrašytus asmenvardžius. Ištyręs kalbininkas Zigmas Zinkevičius sudarė daugiau nei 1500 lietuviškų nekrikštavardinių asmenvardžių sąrašą. Ir nustatė, kad dar 17 amžiaus pradžioje didžioji Vilniaus miesto katalikiška gyventojų dalis buvo lietuviška ir kalbėjo gimtąją kalbą, nors tendencijos rodo apie vis didesnį miestiečių asmenvardžių lenkėjimą. Kalbininkai ar kritikai, recenzentai atkreipė dėmesį, kad šties dalies lietuviškų tų asmenvardžių rekonstravimas lieka toks, ar priskirimas prie lietuviškų yra tikrai diskutuotinas ir reikalauja naujų išsamesnių tyrinėjimų, tačiau lietuvybė Vilniuje yra aiškiai matoma. Ir išties, iš lietuviškų asmenvardžių, tikrai ten nėra 1500 tų skirtingų asmenvardžių ir tą sąrašą reiktų gerokai koreguoti, kiek esu susipažinęs su juo. Tačiau vis tiek tas lietuviškumas aiškiai matome. Iš taip pateiksiu keletą pavyzdžių, čia turim pavasaris, Matas pavasaris, Adomas gaidelis ir koks šarkelis, matom, šermukšnis, net su iksu parašytas, labai šiuolaikiškai. Toks turim, kad čia koks galvėjava, Petras Galvenis, Povilas Gilginis, Griškūnas, Gelvonis. Tokių asmenų yra šimtai ar net tūkstančiai. Ir dar beje pamiršau, esam su kolega Algimantu Kaminsu publikavom. Tai santokų knygą mes publikavom ir jau neužilgo pasirodys ir krikšto metrikų knyga, tai galiu paleisti, gal pavartyti bus kam nors įdomu. Taigi, tokių asmenų turim šimtus ar net tūkstančių šiose knygose. Net vienas kitas verslas, kurie užsiėmė asmuo, šaltiniai rašytas ir lietuviškai, kaip sviestinikas, sviestinis, darbinikas, oškinikas ar oskinikas parašyti. Greičiausiai prie lietuvių galėtume priskirti minimus atvykėlius iš lietuviškų ar tokių baltiškų etninių kaimų ar miestelių.
Tai čia priskaičiuoju, čia ir Buivydiškė, daugiausia ne, iš netolimų apylinkių yra Buivydiškės, Nemėžis, Paneriai, Rokantiškės, Rudumina, Vokė, Riešė, čia matote visą sąrašą, taip pat etninėme paribyje esančios, pažiūrėjau, Ašmena, Breslau, irgi galiu, aišku, ten toks paribio regionas, bet tuo metu irgi tų lietuvių ar baltų ten nemažai būta. Taip pat minima ypač daug atvykėlių iš Kauno. Čia vakar kaip tik klausiau profesoriaus Kiaupos, jis parašė jau antrą tomą, dabar Kauno istorijos, ar ten tikrai, va, jeigu iš lietuviai, kiek ten tų lietuvių, sako. Tai didžioji dauguma, aišku, ko nebuvo, sako, pagal ir lietuviai, tik 10% kažkur vokiečiai buvo. Tai, nu, gali būti, bet daugiausia manytina, kad va, turim tų kauniečių, atvykėlių kauniečių. Va. Atskirai galime paminėti žemaičiai. Minėtini šaltiniuose turėjo tokį prievatį, žemaitis ar žemaitėlis ir įvairiausias formas. Ir bendrai metrikų knygose apie asmenų tautybę byloja asmenvardžiai ir prievardžiai, kurie nurodo tautinę ar tautybę ar atvykėlio vietą. Aišku, mes tiksliai negalim pasakyti, ar čia tikrai lietuvis, ar tas tikrai jau tikrai, tikrai lenkas, ar vokietis, ar čia iškraipyta pavardė, arba... Ir panašiai, nes kartais tos pavardės net būdavo išverčiamos. Galima rašyti koks šermukšnis ir išversta į lenkų kalbą. Ir tas pats asmuo. Tai visaip galima aptikti. Štai lenkai, vėlgi išskirtini dvejopai. Kai kuriuos išskiria prievardis polonus, ar polak, polka, tai lenkas, lenkė. Ir turim, pavyzdžiui, Babinskis, Stanislavas Babinskis. Polionus, Stanislavas Pijusta, Polionus, Gireika, irgi Polek, Hanna, Polka, nors Hanna, kaip ir tai, vokiškas variantas galėtų būti vardas, bet na, tokių vat, visokių variantų turime. Atvykėlius iš Lenkijos miestų irgi galime identifikuoti ir iš prievardžių, kurie nurodo Lenkijos karalystės jo tam, miestą, pavyzdžiui, turim Krokuviškių, minimas Grigas Krokuvietis, ar Katerina, ar Kotrina Krokuvietė. Bendrai minime asmenys iš šių Lenkijos karalystės miestų, nėra tiek jau labai daug. Tai Krokuvas, Sandomiras, Poznanė, Liubenas, Varšuva, Plotskas. Aišku, toli gražu ne visi jie laikytini Lenkai, ypač, pažiūrėjau, koks nors Poznanė, tai vokiškas visiškai miestas turėjo būti. Tai irgi... Dalis galėjo būti vokiečiai arba kitų tautybių asmenys. Greičiausiai Lenkai buvo ir atvykėliai iš Palenkės, Drohičino. Taip pat turime dvejopus rusėnus. Visų pirma, atvykėliai iš LDK žemių, įvardinė kaip Rusin, Ruska, Ruskėlė, Ruskova. Taip pat greičiausiai rusėnai bus atvykėliai iš Gardino, Vitebsko, Vladimiro ir kitų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės miestų. Ir antra, atvykėliai iš Maskvos. Didžiosios kunigaikštystės, tai maskvėnai ar maskoliai vadinti dažniausiai, šaltiniai įvardyti, Moskalė, Moskaliova, Moskevka. Viena iš gausesnių užsieniečių grupių Vilniuje – vengrai. Šaltiniuose įvardyta kaip vengrin, vengerka, ungarus. Ir nemažai asmenų neturi vengro prievardžio, bet juos atpažįstame pakankamai lengvai iš vardų ar toponiminių prievardžių. Štai Ištvanas Ardelis į Vilnių greičiausiai atvyko iš Transilvanijos, nes vengriškai erdėj ir yra Transilvanija. Čia vat, atsekė tai mano kolega Algimantas Kaminskas tokius niuansus. Vat, įvadę galima knygos pasižiūrėti. O vengrų tautybės vat, Zigmantas Somodi. Irgi tai yra iš Somodžio apylinkių, tai yra apskritis šalia dabartinės Kroatijos. Tai tokių galima atrasti ir daugiau pasiknaisius, kažkokių tokių regionų specifinių, ypač man, pažiūrėjau, tikrai Somodė ar kažkokie, tai taip iškart nepasakysit. Tai atlikus tyrimą galima matyti ir platesnę geografiją. Ir spręsdami iš asmenvardžių, vengrams galėtume priskirsti ir tokius asmenis kaip Ištvanas, nu, įvairiausi Ištvanai, Bekešai, Dobai, ir panašiai, matome čia jų tokį sąrašėlį, tikrai nepilna, jų yra gerokai ir daugiau. Vengrų yra, iš ties, va, knygose šiuose, būtent jų yra daugiausia, tarp užsieniečių yra daugiausia. Taip pat matome irgi įvairų spektrą. Mazoviečių, sutinkami vokiečiai, irgi dvejopai įvardinami, turim prūsus, švedus, čekus, čigonus, gal romus tinkami, va,
latvius, italus, armenus, valakus, kazokus, ar čerkesais vadinti irgi, valuniškiai. Turkas, atrodo turkas, iš vardos prie, Faruka, Aleksandras. Ir gali būti graikas, nors čia tokia forma, graikiška forma, užrašyta, anot Zigmo Zinkevičiaus, tai nevykusiai iškraipytas ar užrašytas Jono Mikalojėlio asmenvardis ir gali būti, bet nu, tokia įdomesnė forma. Na ir turim škotą, vat, irgi tą škotą, nors buvo jie evangelikai, protestantai, tai, bet tarp liudytojų turime ir vieną škotą. Ir atskirai minėtini totoriai, tatarėlis, tatažan, tatarka, tatarelova ir panašiai. Nors svarbu, ar tikrai čia yra totoriai, ar turi tą pagal tautybę totoriai, kadangi vien dėl religijų skirtingumo, kurie visgi greičiausiai jais tik vadinti, nebent buvo neofitų, bet arba atsivertusių krikščionybė, bet tikslių žinių apie tai neturime. Bet, pavyzdžiui, čia pateikiu pavyzdį. 1604 m. rugsėjo 26 dieną Jonas Totorius vedė Kotryną Juraitę. Gal jis ir buvo neofitas Totorius, bet mažybinė forma Totorėlis, kažkoks va, Totorėlis, tai greičiausiai visgi yra pravardė, kaip ir gausiai šaltinė sutinkami žydeliai. Tai čia toks, irgi tokia viena įdomybė čia. O jų tikrai gausu. Čia matome tik iš krikšto knygos išrinkti ir gal net ne visi, man atrodo, tilpa čia. Ir nieko nežinome apie to meto neofitų žydus. Vėliau 18 amžiuje nemažai jų būtų yra. Bet čia 17 amžiaus pradžioje, tai išties tai, tokių žydelių ar tų vat, pravardžiuojamų žydais asmenų, toks, na, irgi įdomų vaizdą pateikia tokį įdomų krikščionių vilniečių santykį su vis gausėjančia judėjų žydų bendruomenė. Na ir visai baigiant, apibendrinant, apie Vilniaus daugiatautiškumą jau galime kalbėti Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino laikais. 14 amžiaus pabaigoje priėmus krikštą Vilnius tapo krikščioniškų miestų, kuriame sugyveno lietuviai, lenkai, vokiečiai, rusėnai ir valakai. Tuo tarpu minėtame 16 amžiaus antroje pusėje, 17 amžiaus pradžioje miestas tapo daugiataučių ir daugiakultūrių miestų tiesioginė šio žodžio prasme, kurio įvairiovę atskleidžia irgi išties unikalus šaltinis Vilniaus Švento Jono Krikštytojo bažnyčios metrikų knygos, kurių dar, manau, tyrinėjimų sulauksime ir daugiau ir publikacijų ir tyrinėjimų. Ačiū uždėmesiu.